Treneris, sužaidėt vieną nerezultatyviausių mačų, mažiau buvo tik tai Klaipėdos Neptūnui metę. Kas atsitiko? Turbūt pagalvojom, kad užtenka išeiti į aikštelę ir to užteks, kad nugalėt Prienus. Prienai nuo pat rungtynių buvo agresyvesni, primetė savo žaidimų stilių. Įklimpom ir pirmoji pusė susikrovė persvarą, kurią bandėm sumažinti, bet to nepavyko. Manau, kad viską pasako du iškalbingi skaičiai, kad mes metėm tik 3 baudas ir atkovoti kamuoliai, kuriuose Prienai ryškiai dominavo, tai rodė mūsų norą laimėti, mūsų agresyvumą. Mindaugo Lukauskio trūko? Trūko tokiose rungtynėse, kiekvienas patyręs žaidėjas yra svarbus. Antrojo rungtynių dalyje beveik persilažėt, sugrįžėt į žaidimą, ko pritrūko, ten buvo -1 likęs. Kaip minėjau, Prienai primetė savo stilių, pritrūko gynybos geresnės, pritrūko paprasto sveiko proto ir be abejo pasikartosiu aštrumą. Mes buvom neaštrus, turėjom energijos mėti tritaškius, bet neturėjom energijos agresyviai žaisti, abiejose aikštės pusėse tas atsiliepė. Na dabar Karalius Mindaugo turės turnyras Alytaus Dzūkija, varžovas tikrai įveikiamas, išliesit visą pyktį ant Dzūkų. Tikiuosi, kad taip atsitiks, kad bus kaip šaltas dušas, bet be abejo nenorėčiau, kad tai būtų dažnai, nes galima pasimokinti ir po laimėtų rungtynių, taip kad bandysim užmiršti tas rungtynės ir ruoštis kitom.